Labadiena, gerbėmieji skaitytojai, Forex prekiautojai. Šiame video mes pakalbėsime apie tarpusavio ryšį tarp Forex rinkos ir obligacijų. Reikalas yra tas, kad obligacijos turi nemenkos įtakos ir yra vyraujantis indikatorius, kurį galima naudoti prekiaujant valiutomis. Mes pakalbėsime, kas tai yra obligacijos, nuo ko priklauso jų pelningumas, ir svarbiausias dalykas, kaip obligacijų pelningumas įtakoja valiutų poras. Žodis obligacija yra kilęs iš lotyniško žodžio obligatio, tai yra įsipareigojimas. Ir štai taip atrodo obligacijos senaisiais Lietuvos laikais. Obligacijas gali leisti tiek kompanijos, tiek valstybės. Ir paprastas klausimas, kam to reikia, kokiam tikslo obligacijos yra leidžiamos. Jos yra leidžiamos tam, kad pritraukti papildomus finansus į biudžetą. Tai yra, paprastai kalbant, valstybė pasiskolina tam tikram laikotarpiu iš žmonių, į kuriam pasibaigus obligacijos turėtojui bus išmokami procentai. Tai yra, tai tokia viena iš paskolų formų. Bet skirtumas yra tas, kad pirkdami obligacijas jūs skolinate ne kažkokiam žmogui, o visai kompanijai ar net valstybei. Šiame video mes nagrinėsime valiutų kotiruočių priklausomybę būtent nuo vyriausybinių obligacijų, tai yra kompanijų obligacijų mes čia nenagrinėsime. Ir kadangi obligacijos yra leidžiamos labai dideliais kiekiais, išeina taip, kad šis instrumentas daro įtaką valstybės vystymuisi. Taip, kadangi tai yra galimybė pritraukti labai didelius pinigus. Ir šie pinigai dažniausiai yra naudojami įvairių projektų įgyvendinimui, biudžeto išlaidoms, ekonomikos vystymuisi ir panašiai. Ir būtent šie faktoriai ir daro įtaką valiutų kursų svyravimams vienoje ar kitoje šalyje. Apskritai, kodėl auga obligacijos valiuta? Čia viskas labai paprasta tam, kad nupirkti, pavyzdžiui, 10 metų JAV obligaciją, taip vadinami 10 metų treasuris, pačios populiariausios ir žinomos obligacijos pasaulyje. Tai štai tam, kad jas nupirkti, ko mums reikia? Mums reikia JAV dolerių. Jeigu jūs gyvenate Lietuvoje, pas jūs yra eurai, taip? Jeigu gyvenate Anglijoje, pas jūs yra svarai. Ir atitinkamai tam, kad nupirkti JAV obligacijas, jums reikalingi doleriai. Jūs perkat dolerius, tuo pačiu įtakodami JAV dolerio kursą. Ir analogiškai su kitų valstybių obligacijomis. Jeigu obligacijas pirksit ne tik jūs, bet ir didelis žmonių kiekis, tai atitinkamai dolerio kursas augs, todėl kad jis perkamas ir mes turime tiesioginę įtaką nuo obligacijų pelningumo. O kuo obligacija yra pelningesnė, tuo ji populiaresnė, tuo labiau ją perka ir gaunasi didesnė įtaka valiutų kursui. Akivaizdus pavyzdys, štai šiame grafike pavaizduotos 10 metų JAV obligacijų pelningumas, mėlyna linija, ir oranžinė linija pavaizduotas dolerio krepšelio indeksas. Dolerio krepšelio indeksas, priminsiu, yra išvestinis indeksas su pagrindinėmis valiutų poromis. Ir kaip mes matome, tarpusavio ryšys yra matomas plika akimi ir yra akivaizdus. Stipri tiesioginė koreliacija, kai auga obligacijų pelningumas, auga ir JAV doleris. Kai pelningumas krenta, krenta ir JAV doleris. Tačiau yra tam tikri išsiskyrimai, kuriuos mes galime ir panaudoti savo naudai, savo prekyboje. Tuo pačiu atsimenant, kad obligacijos yra pirmaujantis indikatorius. Na, kai grafikė linijos juda tolygiai kartu, mes nieko negalime padaryti, o kai atsiranda tokie išsiskyrimai, štai tarkime šioje vietoje doleris stipriai nubėgo į viršų, o 10 metų obligacijos ramiai judėjo štai tokiu būdu. Ir kokią čia išvadą mes galime padaryti? Išvada tokia, kad doleris šioje vietoje buvo gerokai perpirktas, pakilimas ko gero buvo spekuliacinis, apgaulingas, vadinasi, galima buvo tikėtis dolerio kurso kritimo, kas vėliau ir įvyko, štai šioje vietoje, ir štai ant tokių išsiskyrimų mes galime daryti prognozes dėl valiutų kursų.
Obligacijų pelningumo procento dydis yra nefiksuotas ir šiek tiek keičiasi nuolatos. Na, kaip ir valiutų grafikas, taip pat yra ir obligacijų grafikas, kuris su laiku keičiasi. Na, nuo ko priklauso obligacijų pelningumas? Visų pirma, nuo bazinės palūkanų normos, kurią nustato valstybės centrinis bankas. Ir be abejo taip pat nuo einamosios ekonominės situacijos šalyje. Tai nuo politikos, FRS posėdžių, centrinių bankų vadovų kalbų ir panašiai. Bendrai obligacijų grafiką galima laikyti savotiškų fundamentalios situacijos paveikslo, kurį matome obligacijų grafikė. Na, kaip orientyrą lengva įsiminti vieną paprastą dalyką, kuo yra mažesnė bazinė palūkanų norma, tuo yra mažesnis obligacijos pelningumas. Yra tokia priklausomybė. Na, mes labai į obligacijas nesigilinsime, kadangi mums jos reikalingos tik kaip indikatyvus instrumentas, ieškant galimybių atidaryti sandorius būtent su koreliuojančia valiuta. Kur žiūrėti einamai obligacijų pelningumą? Populiarus resursas yra investing.com, bet šiuo atveju mus domina ne tiek pelningumas vienos ar kitos šalies obligacijos, kiek spredas. Tai yra skirtumas tarp to pelningumo, sakykime, tarp JAV obligacijų ir Vokietijos, kaip stipriausios ekonomikos šalies Europos Sąjungoje. Mums bus įdomus šių dviejų obligacijų pelningumo skirtumas. Tai yra išryškinant prekybos galimybės mums visiems žinomoje valiutų poroje euras doleris. Todėl mums reikės žinoti ne tik JAV ir Vokietijos obligacijų pelningumą, bet ir sudaryti iš jų spredo grafiką, tai yra skirtumo tarp šių obligacijų pelningumo. Ir dabar mes pabandysime tai padaryti, tai pasiaiškinti, kaip tą padaryti techniškai, na ir be abejo, kam mums viso to reikia ir kaip tą pritaikyti. Užeiname į puslapį tradingview.com, tai yra techninės analizės servisas ir iš šio resurso yra teikiami online grafikai mūsų puslapyje traderio įrankių skiltyje, galite pasižiūrėti patogus grafikai. Ir čia be viso ko yra mūsų dominančios obligacijos ir kas svarbiausia, čia mes galime susikonfigūruoti obligacijų spredo grafiką. Kaip tai padaryti? Spaudžiame ant mygtuko Charts, beje, langelį Market Summary, čia yra mūsų dominančios obligacijos, štai galite paspausti. Čia matome amerikiečių obligacijas, Europos, Vokietijos, Japonijos, Anglijos, Indijos ir taip toliau. Žodžiu, obligacijų grafiką galima atsidaryti per Market Summary langelį, štai paspaudžiant Open Interactive Chart, štai atsidarys grafikas. Kitas būdas yra spausti mygtuką Charts, atsidarys grafikas ir čia mums siūlo užsiregistruoti, registracija yra nemokama, galite užsiregistruoti, nerodys tada reklamos ir štai čia įrašant obligacijos kodą. Obligacijos kodų sąrašas, tai vadinamų tikerių, yra štai toks, JAV obligacijos kodas bus US10Y, nukopijuojame jį, įrašome čia ir spaudžiame Enter. Ir štai atsidarys obligacijų grafikas. Dar kitas būdas yra paieškos langelėje įrašyti bonds. Bonds tai yra angliškai obligacijos ir čia mes pamatysime visą sąrašą. Taip, angliškos obligacijos 2 metų, Australijos obligacijos 2 metų, 10 metų, belgiškos, kiniečių, vokiečių, ispanų ir taip toliau. Štai tokiu būdu galima ieškoti. Tačiau mus domins 10 metų obligacijos įvairių šalių. Jeigu mus domina euras, tai šiuo atveju mums reikės 10 metų Vokietijos obligacijų. Jeigu mus domina kita valiuta, tai mums prireiks tos šalies obligacijų, kurios ta valiuta yra. Na, jeigu JAV doleris, tai aišku bus Amerika. Taigi mes atsidarėme 10 metų JAV obligacijų grafiką ir
jau žinome, kaip atsidaryti atskirus obligacijos grafikus. Juos galime rasti ir Investing.com puslapyje. Taip, o kaipgi mums dabar sukonstruoti spredo grafiką? Reikia įrašyti formulę į grafiko langelį. Prisimename, kad Vokietijos obligacijos kodas yra DA10Y, taip. Vadinasi, įkeliame Vokietijos kodą, rašome minus Amerikos obligacijų kodą ir spaudžiame Enter. Ir štai mes gavome Vokietijos ir Amerikos obligacijos spredo grafiką. Tai yra pelningumo skirtumas tarp Vokietijos ir JAV obligacijų. Laiko intervalo pas mus yra dieninis, jo keisti mes negalime, kadangi norint pakeisti laiko intervalą, mūsų prašo mokėti pinigus. Na, bet mums principe užteks ir dieninių grafikų, spaudžiame ačiū ne, ir pas mus yra dieninis spredo grafikas. Laiko intervalo mes keisti negalime, bet mes galime pakeisti išvaizdą. Jeigu pas jūs grafike yra rodomos žvakės arba barai, aš rekomenduoju persijungti ant linijinio grafiko. Taip yra priimta, kad obligacijų analizė Forex kontekste yra priimta daryti būtent linijiniuose grafikuose. Toliau mums reikia pridėti koreliuojančią valiutų porą. Yra toks mygtukas Compare, palyginti, ir dabar mums reikia pridėti euro dolerio grafiką. Spaudžiame Add Symbol ir įrašome EUR/USD. Taip, čia yra siūlomi skirtingi duomenų šaltiniai, principe mums nesvarbu. Pasirenkame patį pirmąjį ir štai prisidėjo dar vienas grafikas. Tam, kad mes jį galėtume palyginti. Imkime ir pakeiskime jo išvaizdą. Spaudžiame, štai matome EUR/USD ir štai toks format skrituliukas. Spaudžiame ant šio ženklelio. Pakeisime iš žvakių į linijas. Pakeisime spalvą į raudoną, kad mes galėtume geriau matyti. Spaudžiame OK. Ir štai gavome tokį dviejų linijų grafiką. Kągi mes čia matome? Primenu, mėlyna linija yra spredo linija, tai yra skirtumas tarp Vokietijos ir JAV pelningumo obligacijų. Ir jeigu šis skirtumas auga, taip, tai auga ir euro dolerio pora. Jeigu skirtumas krenta, tai krenta ir valiutų pora. Štai tokia priklausomybė. Bet prie viso to obligacijų spredo linija yra pirmaujantis indikatorius ir tai reiškia, kad mes stebėdami jo dinamiką ir pastebėdami štai tokius išsiskyrimus galime tai panaudoti savo naudai. Tai yra, jeigu mes matome štai šioje vietoje didelis išsiskyrimas, valiutų poros euro dolerio linija staigiai nukrito žemyn, o obligacijų spredas matome kažkur ypatingai nejudėjo, niekur nekrito. Tai reiškia, kad mes galime tikėtis korekcijos euro dolerio poroje. Taip, ir štai matome šioje vietoje korekcija ir įvyko. Taigi šios dvi linijos didžiąją savo laiko dalimi gali judėti kartu. Jeigu mes matome, kad jos juda sinchroniškai kartu, reiškia, jokių galimybių prekybai nėra. Na, kalbant apie išsiskyrimą, kai spredas juda į viršų, o valiutų pora žemyn, aš manau, čia viskas aišku, bet taip pat būna momentai, kai ir obligacijų spredas, ir valiutų poros kaina nukrenta stipriai žemyn, štai kaip ir šiuo atveju. Bet valiutų poros kaina nukrenta gerokai daugiau nei spredo linija. Čia vėlgi, nors abi linijos nukreiptos žemyn, bet kadangi vienoje jų yra perpardavimas, mažiausiai galima tikėtis korekcijos. Ir štai tokiu būdu mes stebime šią dinamiką ir jos pagrindu ieškome galimybių įeiti į rinką. Žemose laiko intervaluose, priminsiu, mano nuomonė, šią metodiką taikyti yra beprasmiška, o štai dieniniuose laiko intervaluose visai neblogai galima panaudoti.
Be to mums reikia žiūrėti į trendą už paskutinės porą savaičių prekiaujant D1 grafikuose. Na, jeigu bandyti prekiauti žemose laiko intervaluose, tarkime H1, užteks ir keleto dienų. Bet dar sykį kartoju, dieniniuose grafikuose ši metodika veikia, dėl žemesnių laiko intervalų labai nežinau, galbūt yra žmonės, kurie ir taiko. Bet man labiau priimtini yra dieniniai grafikai. Na, imkime ir pasižiūrėkime kitų šalių spredą ir pasirinkdami atitinkamą valiutų porą. Kaip pavyzdį pasižiūrėkime dolerį jeną. Ištrinkime eurą dolerį, štai paspausime kryžiuką, delete. Jis mums nebereikalingas. Taip pat ištriname Vokietijos obligacijų kodą, paliekame JAV obligacijų kodą, rašome minus ir dabar mums reikės Japonijos obligacijų kodo, jis yra štai toks, matysite straipsnį ir įkeliame kodą į grafiką, spaudžiame Enter, pas mus atsiranda nauja linija, dabar spaudžiame mygtuką palyginti ir čia įrašome valiutų poros dolerio jenos kodą USD JPY. Taip, pasirinkame patį pirmąjį. Štai atsiranda žvakių pavydalo grafikas. Mes pakeisime į liniją, spaudžiame format, pakeičiame į žvakių į linijas ir vėlgi pasirinksime raudoną spalvą, kad aiškiau matytume. Ir štai pas mus dolerio jenos grafikas ir spredas tarp JAV ir Japonijos obligacijų. Na, mano nuomonė, šis grafikas atrodo kur kas įdomiau nei euro dolerio palyginimui. Ir ką mes čia matome? Štai matome visai neseniai, tai yra dabar praktiškai vyksta išsiskyrimas, taip. Doleris jena nukrito žemyn, atitrūko nuo obligacijos spredo. Ir štai šioje vietoje ryškėja spredo apsisukimas į viršų ir ką mums tai rodo? Tai rodo, kad yra pats laikas, na gal kiek anksčiau, štai šioje vietoje D1 grafikose ieškoti galimybės atsidaryti pirkimą. Tačiau atsidaryti ne banaliai, kad čikšt ir nupirkome už visus, taip, o tiesiog turėdami omenyje, kad dabar yra prioritetas pirkimams, taip, ir derinti tai pagal savo prekybos strategiją, kurią naudojate, ieškoti jos pagalbo įėjimų ir turint galvoje štai šią situaciją, kurią matome šiame grafike. Tik tokiu būdu. Jei, tarkime, prekiaujate price action ar kažkokiais kitais indikatoriais ir tokie instrumentai jums duoda signalą pirkimui, tada atidarote pirkimo orderį. O obligacijų grafikas jums bus kaip patvirtinantis faktorius, taip? Faktorius kaip ir iš fundamentaliosios analizės pusės, galima tai pasakyti. Tai yra vien aklai obligacijomis pasikliauti tikrai neverta, tai yra savotiška fundamentalios analizės interpretacija, tiesiog daugiau techninėme pavydale. Bet nežiūrint to, tai veikia, galite drąsiai žiūrėti istorijoje, tame glūdi logiški ir esminiai principai. Tai yra, kuo obligacijos yra labiau pelningos, tuo jas labiau perka, todėl čia viskas labai logiška. Ir D1 grafikos obligacijas galima drąsiai taikyti. Bet žemesniuose laiko intervaluose dar sykį nerekomenduosiu, čia jau yra daugiau profesionalams. Kągi tam kartui tiek, su jumis buvo Mykolas, specialiai puslapiui spekuliantas.com. Manau, šis video buvo įdomus. Ačiū už dėmesį ir viso gero.